Manau, kad pirmiausia vadovaujamės tuo požiūriu tokiu, negalim mes pakeisti situacijos, tai keiskim požiūrį. Manau, tą laiką išnaudojom gerai. Norėjusi, kad viskas vyktų pagal planą, bet ačiū Lietuvos ryto klubui, kurie suteikė galimybę ir salę davė, viešbutį vyrai pailsėjo, taip kad išnaudojom tą laiką, tą visą treniruotę iš Izraelio perkėlėm Vilniuje. Taip kad irgi gavosi ta situacija tokia, kokia gavosi, tikrai čia niekas nei norėjo, nei ką. Ačiū, kad pilotai ir visi neprisėmė jokių rizikų ir tikrai viską gan greitai ir norėjo sutvarkyti, viską sutvarkė ir tikimės, kad pakilti šiandien. Klimatas skiriasi Izraelyje, daug karščiau, viena diena mažiau prisitaikyti prie to priprasto, ar gali būti, kad tas apsunkins sunkizinai žaidimą? Ne. Kodėl? Kodėl, kad ne. Keiskim požiūrį. Tikimės taip, kad spės ir tai kol kas viskas eina pagal planą. Ir vakar minėjote apie neperžiūrėtą kasetę paskutinę Gruzijos rungtynių, tai gal vakar vakare ir peržiūrėjom? Taip, žiūrėjom ir šiandien video peržiūrą turėjom, taip, nes vis dėlto jie vis tiek porą rungtynių žaidė su Zaza sudėti, kaip buvo, ir aišku, tai buvo senai ir matosi, kad komandos braižas truputį kitoks ir yra dar pavojingesnis to pačiu komandu. Iš pradžių nuvykti Izraelį. Stebai, stebai. Ačiū.